Taip, jų neatsakysiu klausimą, ką daryti, jei nėra tiek motivacijos. Geriausia, iš tikrųjų, visada, nu, kiek įmanoma, prašyti situaciją, plačiau aš galėsiu padėti, nes žinot, kaip, ką reikia, kad daryti sporto klubą, kur, kokio kvadratūros, kas ten vaikščios, kaip, nu, žinot, galiu patarti daug giliau. Vijūne, mano metodas kovos su tinginyste ar su bet kom, tai yra tingėti. Yra neteisingai sakyti savo, kad nėra motivacijos. Viskas labai nesudėtinga suprasti. Pirmas dalykas, iš kur mes žinome, kad nėra motivacijos ir jos turėtų būti kažkaip kitaip. Nu, o tai iš kur mes ištraukiam? Mes čia lyginam save su kažkuo. Ar mes norime, kad būtų pas mus taip kaip pas kitus, ar mes laikome kitus motivuotais, o gal jie nemotyvuoti, o įpareigoti, nu, įvairių dalykų. Tai yra pirmiausia, reikia išsivalyti protą nuo to, kad mes žinome, kaip turi būti. Aš vat pradžioje kalbėjau apie tai, ne, kad žmogus neturi to, ko nori, nedaro, ko nori, bet jis tik žino jisai. Nu, keista, labai keista. Ir todėl pirmiausia reikia nusiraminti ir suprasti, kad vis tik tai tą motyvaciją nereikia jos ieškoti. Reikia analizuoti, dėl ko nėra jos. Analizuoti. Bet nesakyti, kad jos turi būti daugiau ir taip toliau. Aš laikau taip. Kiekvienas dalykas, su kuriomis su mumis vyksta, yra tobulas mūsų augimui kažkokiam suvokimui. Pasakysiu dar geriau, dar giliau. Aš laikau motivaciją, tai yra dirbtinė. Išgalvota dirbtinė yra, aš laikau ją žalinga. Nu, čia yra toks labai geras toks. Anekdotas, ne, kad jeigu mes paimsim 5 idiotus ir juos motyvuosime, mes negausim 5 protingų žmonių. Mes gausim 5 motyvuotus idiotus. Iš tikrųjų tai. Ir todėl labai svarbu šitą dalyką suprasti. Labai svarbu. Neprimkit asmeniškai, nu, bet čia iš tikrųjų, priimsit asmeniškai, iš tikrųjų turbūt neįsmė. Bet niekada neverskite savęs daryti, ko jūs nenorite. Kam? Kažkas pasakys, tai kaip aš tingiu į darbą taip toliau. Tai čia yra teisingai. Jums visą tą neduoda tam darbo energijos. Neduoda. Kodėl jūs save verčia tą daryti? Jeigu jis nemyli žmogaus, nenori su juo būti, jis nepatinka jūs, nesuteikia jokios emocijos, nieko. Kodėl jūs save verčia būti? Jeigu jums nepatinka veikla, kodėl jūs jos nekenčia, tai eina ten pasislėpėt už kompo ar ten dar kažkur ir kodėl? Taigi jums jau nebėra energijos. Jeigu jūs pagalvojate apie kitą veiklą, pas jūs, kaip norėčiau, atsiranda. Tai va čia ir yra didžiausia problema, kurias nežinau, kodėl niekas nepaaiškina, o vis mokina, kaip čia save motyvuoti, kelkai 6 ryto, maudykis po šaltų dušų, bėgiok tą, daryk mantras ir dirb nemėgiamą darbą. Eik padirb, ką nors manipuliuok, pašok, nuvažiuok į kelionę ir gyvenk su nemylimu žmogumi. Aš nesuprantu šito dalyko. Paaiškinkit man, kodėl reikia tai daryti? Kodėl tai reikia daryti? Atsakys man kas nors, atsakykit man, kodėl, draugai, atsakykite. Kodėl tai reikia daryti? Ar yra priežastys, kodėl aš turėčiau daryti? Dirbti nemėgamą darbą, bendrauti su žmonėmis, kurie, nu, nežinau, ten keikėsi, spjaudosi, ar gyventi su nemylimu žmogumi. Kodėl? Be pateisinimo, ai, nu ką darysi, tai man dabar... Čia jau kitas dalykas, čia jau kitas žingsnis. Bet pirmiausia, gerai reikia pripažinti. Tu, nu, aš kalbu faktą. Kodėl aš turiu daryti, aš nematau. Bet yra daugybė dalykų, kur man reikia savo motyvuoti, aš noriu daryti. Aš noriu čia sėdėti. Ir reiškia, jūs taip pat galite išeiti į tą laiptuką, lygį, į tą gyvenimo tokią kelią, kur jūs motyvuositės savaime. Tai yra, jums bus duota vidinė energija tam, on the level.